Andis Meris pirmą kartą karjeroje didžiojo kirčio serijos turnyrą pradėjo būdamas pasaulio reitingo lyderis. Pirmoji pasaulio raketė iš Didžiosios Britanijos priėmė reitingo šimtuko pabaigoje esančio ukrainiečio Iljos Marčenkos iššūkį. Per du pirmus setus Meris net tris kart pralaimėjo savo padavimus, tačiau sugebėjo nugalėti abiejose atkarpose. Trečiame sete Merio pranašumas jau tapo akivaizdus ir britas žengė į antrą ratą. Būti pirma pasaulio rakete yra puiku. Ilgai siekiau šio tikslo, todėl noriu išsaugoti šią poziciją. Jaučiuosi pakankamai subrendęs, kad susitvarkyčiau su užduotimi. Galbūt, jeigu būčiau jauno amžiaus, tai pridėtų spaudimo ir atsakomybės. Tačiau aš esu vyresnis ir jau subrendęs, todėl viskas gerai. Dar sunkiau į antrą ratą kapstėsi Kei Nišikoris. Penktai pasaulio raketai iš Japonijos prireikė daugiau nei 3,5 valandos ir 5 setų, kad įrodytų pranašumą prieš 45 pagal skirstimą rusą Andrejų Kuznecovą. Nišikoris Melbourne toliausiai yra nukeliavęs iki ketvirtfinalio. Nežaidžiau gero teniso, tačiau penktame sete sutelkiau dėmesį ir pademonstravau gerą žaidimą. Sieksiu, kad tai nepasikartotų ir nereikėtų žaisti tokių ilgų mačų kaip šis. Vis dėlto penktas setas mane nudžiugino. Manau, esu gerai pasiruošęs antro rato susitikimui. Sensacija užfiksuota moterų vienetų turnyre, su kuriuo jau po pirmo rato atsisveikino rumunė Simona Halep, 3-6-1-6 nusileidusi 52 vietą reitingę užimančiai amerikietei Shelby Rogers. Tiesa, Halep į Melbourne kortą šį kartą žengė traumuota. Taip, tai vyko jau antrą kartą. Žinoma, esu nusivylusi, bet nieko negaliu pakeisti. Viskas gerai, tiesiog žvelgiu į ateitį. Tenise nutinka visko, dabar man svarbiausia yra mano kelias. Po to pradėsiu galvoti apie varžybas. Sėkmingai Melbourne startavę tenisininkai užsitikrino po 45 reitingo taškus ir 50 tūkstančių dolerių. Reporteris Donatas Grybauskas.